Nu gerai, aš pačiu žybiškį Ameriką, Miami, bet vis dėlto varžybos yra varžybos. Jaučiausi gerai, visų pirma, kad laimėjom, svarbiausia pergalė yra pergalė. Ką galite pasakyti apie varžybas? Ar buvo sunku, kas gerai komanda žaidime, kas jums patiko, kas nepatiko? Ne, viskas buvo gerai, aš manau, komanda nebloga. Pirmas penketas, kuriam žaidžiau, yra žaidėjai, su kuriuo galim žaisti pastą ir aš manau labai malonu žaisti tą stilių tokio ledo ritulio, o taip bus matyti, aš girdėjau, kad antradienį stipresnė komanda, pažiūrėsim savo lygį per antradienį kaip žaisim. O gal galite pasakyti kažką apie jaunus žaidėjus, komandos naujokus, gal su kuriais prieš tai nežaidėte? Nu nežinau, kad Japonas labai gerai žaidė, aš nežinau vardu jo, bet ten antram per kitokį, aš dar vardu neatsiminiau taip, bet yra gerų žaidėjų, yra. Rezultatas jau rodo, jog komanda aikštėje veikia gerai. Kaip komanda atrodo iš vidaus, kokia atmosfera Rūbinėje, ar šiltai jūs priėmė? Nu, atmosfera Rūbinėje pas Pankus visai gera, vaikinai yra labai linksmi, daug energijos, aš manau, komanda su savais, kaip pasakė, su savom atributika, jie padarė tokią kaip madą ledo ritulio, bet komanda gera, vaikinai geri, viskas gerai. Kaip manote, ar įmanoma tikėtis, jog jūs pasirodysite kovo gale būsiančiuose atrankos varžybose? Nu, nežinau, bus matyti, jeigu galėsiu atvažiuoti, atvažiuosiu, bet vis dėlto yra pas mane daug dalykų, darbų ir Amerikoje, ir šeima pas mane didelė, bus matyti, kaip seksis. Ačiū Jums. Ačiū.